BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Hola! Planuoju su BMW skersas pareikti. Labas rytas visiems, turim 11 valandą, šeštadienį, prisisakom diržą, pinigai yra. Kaip jau matote, esu trale, trale sėdžiu dėl to, kad važiuoju pasiimti mašinas. Kaip jau suprantat ir matot pagal koverį greičiausiai, važiuoju pasiimti tokiam šeštu, kur žiūrėjom muletuose. Gal aš išvažiuosiu nuo asfalto ir su jumis pabendrausiu, nes dabar matysit, kaip aš ir mano žandai pakinėjom trale. Mūsų traliukas yra ant pagalvių, kad vežti didesnį svorį, ir jos dabar yra pripūstos, ir jisai labai šokinėja. Tai va, aš važiuoju ant kelio, važiuoju molėtus pasimti kim šešto. Kodėl būtent to kim šešto? Žiūrėjau tikrai ne vieną automobilį, žiūrėjau visus 4 ar 5 net. Buvo variantų tokių kaip E-Tram 6, netgi chuliganikio buvo, šiuo chuliganikės labai norėčiau, bet tai yra senas kėbulas, kuriam sunku gauti detalių. Ir, sakykime, bent jau man asmeniškai yra maloniau matyti naujesnius automobilius, kaip tobulėja visas autosportas. Kai, va, pavyzdžiui, Vasiliauskas dabar graiškia renkas. Tikrai gražu, faina, tikrai smagiau negu rinktųsi kokį nors seną bombą, bet gražiai atrodo ir seni bomba. Taip kad nieko prieš neturiu, skonio reikalas. Aš labiau už naujesnį automobilį. Labai norėjęs ir kažkokį tai naujesnį automobilį, bet tai yra mano pradžia drifte, tai investuoti didelius pinigus į gerą brangų automobilį kaip ir nėra tikslo, todėl kad greičiausiai šitą automobilį kažkur sulupsiu. Kaip pasakyti, sulupsiu? Šitam sporte spėjau gerų rezultatų, galima gauti tik tai daug treniruojantis, ieškant, taip sakant, tos ribos, kur tu, sunku paaiškinti, vat nežinau, paprasme, daug treniruočių atneša gerą rezultatą. Treniruodamasis, tu kas kartą bandai įveikti trasą greičiau, didesniu kompu, arčiau kažkokį tikslą ir panašiai. Tai darant, tikrai galima kažkaip pažeisti automobilį, tai yra gauti kontaktą. Dėl to, manau, pradžiai imam kim šeštą. Kim šeštas visai padorus, gerai surinktas, taip sakykim, daug gerų kalbų girdėjau apie jį. Taip pat pabendravau su Simonu Ivanovu iš Krebdysio dėl būtent šio automobilio. Tai pasakė, kad pagal kainą ir tai, ką mes žiūrėjom su juo, tai greičiausiai yra geriausias variantas, ką šiai dienai galima gauti. Kodėl nerinkome automobilio patys? Automobilio patys nerinkom todėl, kad balandžio 15 dieną yra Matsuris. Mūsų komanda neužsiema vieno automobilio rinkimų ir panašiai, tai mums tai būtų ganėtinai sunku padaryti. Reikėtų papildomų rankų, automatiškai visur yra eilės, visko reikia laukti ir plius tai gautųsi brangiau. Tai atsakymas, kodėl nerinkom savo, nespėtume. Gautųsi brangiau, dabar gaunam jau paruoštą, išbandytą automobilį su viskuo. Bet prie automobilio vis tiek taip ar taip dar reikės padirbėti. Pirmas dalykas, aišku, ką darysim, tai vos nelupsim lipdukus. Todėl, kad jau Rolandas iš Printono pradėjęs dėlioti dizainą yra. Daugmaž įsivaizduoju, kaip noriu, kad atrodytų automobilis. Taip pat yra sulaužytas bodis, bet su Simonu pabendravus, pakalbėjus, pasakiau, kokia idėja yra mano, kad dabar realiai pasiėmėm mašiną. Šiandien yra galima skirtinkamas oras treniruotai, kad laukiai yra plus 4 gal 5. Biški šlapias asfaltas, bet nėra sniego. Dabar tokia, kai mašina kokia atvažiuoja, mes ją apsitvarkom, susitvarkom minimaliai tą bodį, kad jis atrodytų padoriai. Pasidarom lipdukus, apsiklijuojam mašiną, apipavidalinam ją, padarom ją gražią, bet iš karto po Matsurio mes dedam naują bodį, kurį užsisakysim iš anksto, kad turėtume. Realiai jis jau bus apkliuotas, paruoštas viskas. Taip sakant, bolton tiesiog užsidėt ir važiuot. Taip sumažinu tikimybę sugadinti naują bodį ir į varžybas išvažiuosiu su švariu gražiu automobiliu. Tai vat, manau, kad visai logiška mintis. Kokiuose varžybose planuoju dalyvauti? Vakar žiūrėjau, buvo paskelbtas 2023 metų sezono tvarkaraštis. Pirmas street klasės varžybos yra Liepos, man atrodo, 14-15 dienomis. Tai, sakykim, taip, kad pro prasideda vos ne nuo gegužės pabaigos, o semi pro nuo birželio mėnesio, o streetas nuo Liepos, tai truputį taip liūdnokai, man atrodo. Todėl, manau, galimai bandysiu suvažiuoti kuo daugiau treniruočių iki varžybų, atmušt ranką, kad galėčiau suvažiuoti semi pro. Kad išmokti gerai važiuoti, man reikės patarimų. Dar nežinau, į ką kreiptis, kad man padėtų visus šitus dalykus, kad, taip sakant, išmokytų mane važiuoti. Tai parašykit komentaruose, ką norėtumėt matyti, sakykim, mano trenerį, mano
mokytoją, kuris mane mokys vairuoti drifto automobilį. Variantų šiaip turiu, bet kol kas neskleisiu. Tikslas buvo kada nors gyvenime suvažiuoti drifte. Šiandien aš važiuoju pasimti savo pirmą drifto automobilį. Nu ką, mašinytė pakrauta, antraliuką, važiuojam į Vilnių, parsivežu naują istoriją. Fuh, žiauri įdomu, kas čia bus. Yra visai tikimybė, kad aš žioplys pamiršau nufilmuoti, kaip mašina nuvažiavo. Žodžiu, mes ant žemės, mašina užkurta, šyla. Reikia sudėti raliuką, pastatyti į vietą ir įsivarysti mašiną į vidų. Taip, kad laukit kadro iš vidaus. Įvažiavome į vidų, pradedu lupti lipdukus, tai sakykime yra pirmi mūsų darbai, čia biškį nulupau, čia nulupau, žodžiu, dabar matysit lupdukų liupimą. Šaras pirmą kartą, kiem šešto metą. Nu, biškį su lipdukais pažaidžiau, biškį sieną sugadinau. Metalas. Dar metalas. Reikės keisti plastiką. O! Džiukutis. 3 litrai. Poliuretanas. Kamber pleitai stiprintis. Stakana. Radiatorius kas kistokas. Jo, bet reikės keisti. Spaudinys, sparnai. Čia viskas uždaryta. Karbono. Gerai, čia viskas tvarkingai atrodo. Man didžiausias buvo noras, kad būtų tvarkingas salonas. Salonas atmašys yra tvarkingas. Bet salonikas tiksai maždaug. Su vairai, su visko. Sportinių pasų, stabdžių reguliatorius ir parankinis ir pašifteris, akumas, lankai. Dėlėt kitas įdėtas. Jo, liuko dėlėt kitas įdėtas, bet aš norėčiau pasakinius tokios. Kiek nesmagiausia dalis, tai vat bagažinė tokia. Bagažinė liūdna. Čia jau bandyti sukabinti, sutvarkyti. Šitą reikalą reikės mums susistiprinti, padaryti, kad jis atlaikytų. Dar kažkiek važiavimą. Padarysi šarą? Padarysim. Man parodo šitą dalis kreidą? Jo, na, ne štai kairė. Susidalimas. Relocatintas. Nėra taip baisu, ne? Ne, aš šiaip viskas čia normaliai. Dėsime lipdukus, man. Oh my god, čia vienas atskirtas. Tai aš vat galvoju, gal šitas palik. Gal palik dar šitą žinu. Šiaip gerai atrodo, pirmas dalykas. Aišku, jį reikės keisti lyverį. Reikia nulaukti, manau, visus sponsorius, viską. O šitą lyverį taip visai palikti reikėtų. Nepyk, labai norėjau. Tada, dadam. Sveiki. Perimu vairą. Ledai dėlyt. Motoras švarus gražus. IRP. IRPAS, nauji amortikai. Va šito vieto man nepatinka, reikės sutvarkyti. Laibus reikėtų sutvarkyti. Kaip kėbaus visą nieko? Gerai, kardanas sikiotas šį N kartu. Nu, bet aš kokias patenkintas tom, ką matau. Turim skylę dėžiai. Skylę dėžiai. Čia ne šiaip savo. Vienu. Kodėl žinai? Jeigu taip išgręžta, tai tikriausiai, kad ne šiaip savo kaminai. O šintusi, kad dėžia. Šitą reikėtų dėti. Polititalė? Standė, o šį aliuminį. Kodėl? Feedbackas geresnis. Reikės radiatorių pakeisti normalą, nes šitas varva. Man sakė, kad varva. Sakė, škyvą pažiūrėt, ar normaliai prisuktas. Dėsiusuk pagrindinį variklį. Sakė, keitė jį. Stabilizatorius toks neatrodo užlauštas. Šiaip reikėtų mortiką nusim pradažyti ten, kur virino. Dugnas cielas, gyvas, nesupuvęs. Čia ledai, žiūrėk, yra dugne. Tai jo, jas reikia pašalinti. Šiaip labai norėčiau galinį reduktorių nusimti. Į visą nusmėliuoti ir gražiai nudažyti. IRP yra stavkės nežmoniško dydžio. Panašiai kaip dirbti eit. Dar sako nelaikys. Čia irgi tvirtinimas bamperio vyro padarytas. Čia gal net ne bamperio, bodžio. Ką aš žinau? Visai normaliai skaičiai. O čia dalykas man nepatinka, vieno varžto nėra. Pažiūrės tik gali. Čia vat kažkas, bet čia ką, klijuota? Klijuotas kartas. Bet įdomi. Bet čia hermetikas. Čia gal tiesiog nuo kažko lygis hermetikas. Aš labai norėčiau to tikėti. Kažkas gal kai karterį statė pirštus tiesiog. Nekrapštysim dabar, bet reikės įsiaiškinti. O tai žodžiu, mums reikia radiatoriaus, škyvą pasitikrinti. Sakė, va šitas kampas, reikėtų šakės pasitikrinti. Ar nelinkusius, nes buvo į bortą trenkęs su galiniu ratu. Realiai tai reikėtų ant suvedimą tiesiog nuvaryti. Nu, tarpas amortiko tarp. Matau ant šito. Čia įspiruoklį. Čia lenda. Čia. Čia va. Lenda. Čia yra geras cemas.
kažkas sulenkti. Matai, turėk omenyje, kad šita vieta šiaip yra pasukta, nes čia yra trenkta. Jo, čia varo aukšlėkia reikalas. Žodžiu, dabar dar truputis vaizdo, tai aplupam ribdukus, kai kur su dažais. Dar reikia šlipsiukui vietą bamperį išpjauti. Žodžiu, dabar pirmi darbai, kas bus, tai skyšio pasikeitimas, škyvas, radiatorius, suvedimas, truputį elektrą apsitvarkyti susižiūrėti, nes man tokie reikalai nelabai patinka, kai ką kabo, neaišku kas kaip kur. O tada imsimės bodžio, liveris ir gazuojam. Labas rytas, žodžiu, suvarytos durys, bodį kitas biškį palaužytas. Tai mūsų darbai yra tokie, turim pakeisti radiatorių, nes truputį leidžia, labai silpnai, bet leidžia. Tai yra du variantai, arba dėti originalų 3 litrio naują gero gamintoją, arba užsakinėti pilnai aliuminį ir statyti. Tai va čia nežinau, dar nuspręsim. Nusimt visą subinį, nes viskas yra stiklo audinio, susitvarkyti visus sulaužimus. Mes jį sulipdysim atgal ir pastatysim į vietą. Mačiau vieną stabdžių šlangą yra atsikabinus nuo korpuso, ją įtvirtinsim. Kardano gumą tokia į pabaigą, ją pakeisim. Žodžiu, lengvai pasikrapštėm, tiksliau nelengvai, o per subinę kai visą laiką, nes nežinom, kaip čia tas pasidaryti. Duris įsilygino, tiek kiek įsilygino, žodžiu, nesidarydėjo duris, darinėjai. Ką tą padaryti, reikėjo išsimt pakelėją, išsimt stiklą, išsimt spiną, žodžiu, ten pareguliuoti reikėjo. Iš esmės tai nieko nereikėjo išimti, tiesiog mes to nežinojom, kad yra papildoma reguliacija. Galvojom, kad spina iš akės, bet iš tikrųjų visai ne. Tai va, toliau seka galinė važiuoklė, radiatorius ir visa subinė. Naiminėjom subinę, reikalai tokie. Viskas gana stipriai palaužyta. Viską reikia remontuoti. Reikia išsimti sportkę, nes po apačiu man atrodo, kad yra klijuota siūlė. Čia poguma irgi bus tikriausiai klijuota. Žiūrėjau, nusiardom. Supirksiu medžiagų. Su stiklaudiniu teko šiek tiek dirbti. Čia tokį dalyką, manau, suklijuosiu be problemų. Čia va tokie va dalykai sulūžę. Smagus daiktas. Prie sportinės technikos neteko labai lėstis. Pažiūrėsim, kas čia mum gausis iš jos. Manau, bus geriau negu dabar. O to mums kol kas ir užtenka. Dar neapsisprendžiu dėl bamperio. Jis čia tinka ar netinka, tai yra toksai. Prasme, vaizdo negadina, jeigu būtų tos pačios spalvos, manau, visai čia gražiai sužiūrėtų. Tai čia dar pagalvosim dėl to. Vis tiek visą mašiną, manau, reikės perdažinėti, jeigu keisis bodis, galbūt dėsis ir stiklaudinio durys, stiklaudinio kapotas, nes kol kas skardinis. Tik dėl durų, kiek žinau, reikia pilnų lankų, jeigu neklystu. Tai čia manau, kad išliks tos pačios. Kimbam į darbus. Šiandien darbai tokie, nusipirkau medžiagų suremontuoti vaidbodžiai. Turim tokią situaciją, čia lūžė, čia lūžė, čia sulūžė, čia sulūžė. Žodžiu, per visus galus sulaužyta. Turim tokią situaciją su kitus, čia viskas sulaužyta. Čia sulaužyta, prislenkščiu. Suvaryta, čia skylė, žodžiu, yra reikalų. Sveiki, sveiki. Vakar dirbom prie body kito. Labai nefilmau, nes labai purvinas darbas, daug dulkių, viskas dulkėsi. Rankos lipnios nuo dervos, žodžiu, nesinorėjo net kameros imti rankas. Bet trumpai papasakosiu, kas čia vakar buvo nuveikta. Tai žodžiu, viską reikėjo iš gabaliukų susidėti į krūvą. Daugiausia reikalų buvo prie vat šitos detalės. Viskas buvo, šita detalė buvo atskirai, trūkus, lūžus per daug vietų. Žodžiu, čia traukė buvo, čia buvo traukė. Ten trūkė, čia gabalo trūkė, tai dalybnėm šitos pusės reikės dar padaryti. Pirminis tikslas buvo viskas susidėti į krūvą, susilipdyti, kad detalė būtų vientisa. Dabar sekantis etapas yra viskas sutvirtinti. Tai kai kurias detalės, kurios mums nesimato, tvirtinsim stipriai iš išorės, o tos, kurios matosi, tai šiek tiek sutvirtinsim iš išorės ir visa kita dar poros sluoksnių uždėsim iš lauko. Tai žodžiu, vat galinis sparnas jau sutvirtintas šiek tiek ir iš išorės, labai nedaug. Taip atrodo. Nesinorėjo labai daug išoriškai klijuot. Iš vidaus, iš vidinės pusės daugiau yra klijuot. Platesnis važas. Didelio grožio labai ir nėra. Bet kadangi manau, kad šitas body kitas greičiausiai eis į blokus. Pirmom treniruotėm, galbūt pirmom varžybom, manau, teks šito. Tai vat ką dabar imsimės dabar daryti? Vieną sparną galima iš išorės apsišveisti ir užpakliuoti. Kitą sparną galima susitvirtinti išoriškai. Nes jisai buvo daug labiau subirėjęs, tai neišėjo prie išorės prieit per vakar. Ir šitą apdėlą
tvirtinsim iš išorės. Dirva stinksta iki šveitimo, manau, 1,5 valandos kažkas tokio. Nu, viskas užėmė laiką. Nusišveiti, nusivalai, nusiriebalini, užsitepi, kol išdžiūna, kol ką. Biški yra reikalų. Tai vat, pasidarėm baisų bardaką gražią. Tai norėtųsi šitą visą body kitą. Per šiandien tikrai nepabaigsim, bet norėtųsi kiek įmanoma daugiau pasidaryti, sušpakliuoti, kad išoriškai bent jau būtų į tą pusę. Tada gruntuoti ir dažyti. Nežinau, dažysim mes ar vešim kažkur dažyti, dar nenusprendėm. Spalvos kodą žinom. Nežinau, kas bus su dažymu, bet mes turim paruošti iki dažymo. Arba bent jau labai netoli to. Nesu aš kėbulų meistras, tikrai mašinų ruošti nemoku. Bet čia ypatingos kokybės kažkokios, tai manau, kad nereikia, nes nu, vis tiek drift karas. Kimbam į darbus. Ignelis turbūt pakeis kardano gumą. Vakar pakeitė radiatorių, liko kardano gumą pakeis. Ten dar porą šlangiukų pritvirtinti ir su techninė būklė tos mašinos yra kaip ir viskas. Dar tepalus pakeisim, tik jau nebe šiandien. Sakiau Šarui, kad pražilsiu su tu driftu. Tai dar net neišmažiavome su pražilsiu. Šio laiko. Vyksta remonto darbai. Ignelis čia keičia kardano gumą, nes sena buvo suplyšusi ir ganėtinai stipriai. Jau užbėgant įvykiams už akių. Bus įdėta. Kad trasai nereiktų keisti. Ja. Tokie va, visokie darbai vyksta. Kol kas viskas pagal planą. Bagažinė užsakyta naujienėse, klyvota daryta kreiva šlyva. Irgi CSL bagažinė bus. Užsakytas galinis stiklo pluošto bamperis M3 su difuzoriu. Nes šitas yra paprastas ir kreivo šlyvas irgi. Taip pat užsakėm dar naują kapotą. Tai bus plastikinis kapotas, lengvesnis ir greitesnis. Taip pat vakar man parašė žmogus, kuris surinkinėjo šitą mašiną ir pasakė, kad turi jai duris, tai nupirkau dar dvi duris. Ir dar turi stogą plastikinį, bet su stogo keitimu yra niuansas. Reikia būdų stiklus išsipjauti, sakė, toks ne pats painiausias darbas. Tai va, dėl stogo nežinau, ką daryti. Andrius Vasiliauskiukas man pasiūlė. Aš jau sakau, visas taip susidėsi, sako, lengvesnė mašina bus. Sakau, gal paprašiau, man bus svorio nusimės, negu tą stogą pakeis. Na, dar laiko yra. Kaip su ratų paieška? Vieną komplektą nupirkau. A, jau nupirkai, ne? Ja. Kokį? Tokie kaip ankreklis buvo. Labai gerai, man atsibėjo gražiaus ratus. Tai vat, jie labiausiai tinka. E39 tam paketo ratų. Ja. Skirtingų pločių ar vienodas vėl? Skirtingų. Labai gerai. Beje, šitos mašinos kažkada tokie ratai ir buvo. Turim šepetį. Mane erzina labai va tokie va dalykai kaip purvino mašina. Šiandien yra viskas prilipę, sulipę. Tai dabar reikės biškį išsivalyti visus šitus dalykus. Nusimti sėdynę išsiimti, nes man nelabai patogi pozicija biškį per aukštai. Šiaip reikia apsitvarkyti, išsivalyti mašiną nuo visų tokių dalykų ir panašiai. Tai dabar tuom ir simsim. Važiuojam. Aš jau ten turiu. Jau pravaliau. O, sėdynės nebėra, net nepastebėjau. Varau pas Šarą ir Šaras pavogė iš mojo šepetį. Viskas valosi, darosi, bus švaru gražu. Nežinau, ar girdėsit mane, bet žodžiu, mūsų sėdynė buvo ant bėgelių. Ir vienas iš bėgelių ne iki galo nusuktas buvo, kitas irgi neaišku kažkaip kaip. Žodžiu, mes šalinsim bėgelius ir dėsim tiesiog iš karto sėdynę, nes mano akimis taip yra patikimiau, mažiau klibėjimo. Žodžiu, gausiu truputį standesnę sėdynę. Ir taip pat jaučiu, reikės padaryti lengvą cheminį valymą. Bandysim tai prisimatuoti. Apsirengiau ir apsirengiau ne šiaip su, todėl kad toj važiuosim į dalautą. Todėl kad, žiūrėkite, ateikit, parodysiu. Nu, tik savo šiandien noriu žiūrėkit. Turim sėdynio laikiklius bėgelis. Ir bėgelis yra maždaug, vat, tai va, kalyvas. Nu, matosi, bet šitas yra dar baisesnis. Kaip įmanoma. Kaip riestainis. Va, jisai prispaustas. Riestainiukas. Važiuojam į dalautą, dar nupirksim naujus diržus. Štų homologacija yra pasibaigusi ir šiaip jie tokie labai stipriai sudėvėti atrodo, sunešioti. Tai va, varam dabar su bėgelis ir kitas kadras, mes dalautoj. Atlikėjom su greičiausiu automobiliu visoje Lietuvoje. Einam. O žiūrėk, citrininis sniegas. Šaras jau turi naujus laikiklius. Su laikikliais gavosi tokia situacija, kad dėl autoj visus išpirko, bet šiandien, ne šiandien, kitą savaitę atvažiuoja naujas užsakymas, kai mus Tomas savo, tuos, kuriuos buvo atsidėjęs davė. Ir dabar eisim dar diržus pasižiūrėti, ar turi. Labas. Reikia diržų 6 taškų, vienodų 2 komplektų. Ko lengviau paklausti. Taip, pasižiūrėsiu.
Klausyk, sakau, gal reikėtų žiūrovom padaryti nuolaidos kodą, bent jau kelių procentėlių, nes labai dažnai žinutės rašo. Aptark su vadovybė šį klausimą. Tai man atrodo, yra tik jūsų kodas. Tai yra. Koks? UBR. O jūs sakot, kad nėra. Tai yra. Tai va, jeigu dėl to kažką pirksit, bandykit pasinaudoti UBR nuolaidos kodą. Šiandien gražiai kruba, pirmie, nauji laikikliai. Dabar žiūrėsim, kaip jie mums tiks. Nu, netinks. Nepataik, paskyrė. Gal mes galim iš tų varžtų dar kažkiek pareguliuoti? Čia jau geriau. Čia beveik pataiko. Čia beveik pataiko. Iš varžtų leisim, sustumsim, bus gerai. Labai daug visokių niuansų, taip sakom. Žiūrėk, čia gerai. Žodžiu, reikia varžtelius ir bandyti su... Reikia dabar prie kėdės prisukti. Taip, šitas įvedu tarp. Nu. Ne, buvo ne taip. Nepamiršk, kad ta sėdynė atbėga dar buvo. You are right. O tada ten. Ten. Tai gerai bus. Gal. Ja, jeigu šitą apsupsi į vidų, putai jūs. Abu į vidų turi būti reiškia. Tai gerai apsupsi. Gerai. Tas pats galvomis. Gerai, mes į tas senas pataikom su tokiu tu bėgeliu. Jo, atrodo, nu ten reikės gal praplatinti čia biškį, žinai. Pasvos, bet nedaug. Ir turėtų tilpti. Tai gal pabandom prisukti vieną laikyklę. Tada prisukti antrą laikyklę. Ai, nu jo, tai šitą galima iš karto uždėti. Šitą uždėdam, o tą prisuksiu, gerai. Žodžiu, turim du laikykliai ir ten du laikykliai. Atrodo, mes ne tokius paėmėm. Mes paėmėm, kurie tinka į originalias vietas, o pas mus yra padaryti. Skirsiniai. Pats Tomas iš galutos atvežė kitus laikyklius. Jau jie priderinti, matuoti, viskas išsiaiškinta, sužiūrėta. Užsimatavau, kad mano dupa gerai sėdėtų. Dabar pagal dėją turėtų toj kurjeris atvežti rakyti. Ta, laukiu kurjerio. Sėdynė stovi savo vietą, suvėriu patys gražus, kuris incidinė. Ką jis dabar jau galima tai padaryti? Pabandomi. Pa, neskubėjo gyventi. Viską prasikišam, susikišam. Gražai sudėti, sėdynė įtvirtinta, nebeklibo prieš tai, kaip klibėjo. Viskas atsireguliuota, viskas gerai. Atvažiavo mūsų ratukai, tokie stovės ratukai ant priekio. Galvo galima ir šitie, bet bus ir kitokių ratų. Vakar bandėm padaryti suvedimą, gavom skaičius, pagal kuriuos reikėtų padaryti driftinį ten tą suvedimą. Tai šiek tiek skiriasi, išvertimai ir taip toliau ir panašiai. Nuvarėm į suvedimą, sako, vyrai nieko nebus, galinis ratas skersas. Ir sako, neišsireguliuoja. Sakau, kame problema? Tai man sako, pasikeiskit stupicą, kažkur linkė bus. Nes sudėtos yra reguliuojamas išvirtimo traukės, apatinė kasterio gal čia labiau reguliuoja. Na, žodžiu, tiksliai negaliu atsakyti, nelabai suprantu, bet jos yra sveikos. Nelinkė, viskas jom gerai. Jau kai šitą mašiną pirkom, savininkas sakė, pasižiūrėkit galinį kairį ratą, nes sako, buvo kontaktas su juo. Mes galvojom, galbūt taip atrodo ir viskas pasidarys. Deja, taip nėra. Todėl vakar nuvažiavau, nupirkau kitą visą stupicą. Jinai yra su pačia svirtim, tvirtinasi į kėbulą. Mes dabar išsiardom, pasižiūrim ar jinai tinka, nes jeigu neklystu, nupirkau nuo 3 litrų dizelio, tai gali būt, kad pusė šešlicą skiriasi. Krasta rašo, kad turi tikt, bet kas ten žino, būna visokių stebuklėlių. Žinelis jau pasiruošęs žemam startui, puška rankoje, nekantrauja su trata. Surinksim, tada bandysim padaryti vėl, daryti suvedimą ir turėtų būti su važiavimu viskas tvarkoje. Montažiuko. Mauktą ratą, parodys kokias atsarpės. Turim va tokius adapterius, čia yra kokie 6-7 cm. Turim koilus, jie gyvi, gražus, tiesiog reikėtų nusivalyti, nes viskas dulkėsi. Svirtis naujas, žodžiu, viskas šia ledas. Visur poliuretanas, stabdžių yra, kaladžių yra, visko yra. Reikia tik pakeisti šitą svirtį. O čia va yra įdėta poliuretanas, reiks jį išimti ir įdėti tą kitą svirtį. ABS daviklis nereikalingas, rankinio troso jau čia nėra, biškai palengvins darbas. Situacija tokia, šakė nuimta, viskas guli ant žemės, nuo šotinės reikėjo viską nusikarpyti, nusimti, nei ABS daviklių, nei trosų, nieko čia nereikia. Čia yra senoji, kuri buvo ant mašinos, čia yra naujoji, matosi netgi pagal, galbūt net per kamerą matosi, kad lenkimo kampas taikė toks. O šitas svirtis yra sulenkta. Kadangi buvo supresuoti poliuretaniniai slimblokai į seną svirtį, o čia jau buvo kažkas įdėjęs pilną vidurį, bet guminį, dabar viską išsivalom, supresuojam ir šakė atgal į vietą. Šiek tiek greičiau negu galvojau, greičiau turbūt dėl to, kad drift karas. Viskas paprastai, jokių trosų, jokių kaladėlių, papildomų, nieko nereikia. Man patinka, kai taip, supresuojam silimbloką, kalom atgal svirtį ir varom į suvedimą. Ir manau, kad bus ledas. M6 važiuoja į suvedimą. Žodžiu, ratai jau iš karto kitaip atsistoja, manau, kad viskas bus dabar ledas. Deja, bet manau, čia ne paskutinė mūsų keičiama šita šakė. Bet matysim, kaip seksis trasą. Labai smėlė.
Ką mes dabar darom su šiuo bamperiu? Čia danais turėtų būti šlipsiukas išlindęs. Va, tai parodysiu einam su manim. Šitas va šlipsiukas. Jausiai skylė. Šiandien turėtų atvažiuoti kapotas, bagažinės dangtis ir galinis bamperis. Ir tada važiuosim dažytis. To gal pravardė buvo salūnas? Nieko net nesakau. Nežinau, į kurią pusę trūksta. Pragilint šį vieną pusę nesunku. Kodėl aš paštinu? Vau, aš ta prasme, davai tu ramiau su bamperiu, aš ką tik buvau įsisnukį, žinia, prasileidau. Tarpinės jau čia. Bet mums tai nesvarbu, nes mes laukiam naujų dalių. Jau aišku, kurią pusę reikia gilinti. Ai, ne, atsiprašau. Lemba, nelabai fainas garsas. Reiks praplatinti. Šitą pusę įtrauks nulauš, reikia čia pagilinti. Ką tik gavau pranešimą, kad šiandieną turi atvykti mūsų siunta. Siunta yra iš kapoto, bagažinės ir galinio bamperio. Dabar Ignelį sakau, davai, dedam visą body kitą, sudėsim body kitą, jis yra juotas, sulipdytas, jį reikia pašpakliuoti ir nudažyti. Nusprendėm, kad mes nešpakliuosim pas save, dėl kad vien tik tai nuo stiklo pluošto darbų pilnas garažas buvo dulkio. Va, galit matyti Wranglerio skirtumuką. Žodžiu, viskas buvo labai stipriai dulkėsi. Nusprendėm šitą dalyką nedaryt ir atiduosim jį iš karto visą dažytojams. Tegul dažo, tvarko, daro. Kas yra? Ne, tos vietos. Tai viena daugiau nupjauta, kita mažiau. Bet jisai jau tiesiai atrodo stovi, nu to prasme, jau standus bent jau atrodo. Nes prieš tai, tai žinai kas buvo? Nori parodysi? Kas buvo prieš tai? O. Yra naujiena. Kas žiūrėjo Dakarą ir matėt bičią su Uber Jumpu, tai va, čia šitas. Ir jisai šiandien pas mus šiandien šiaipsiu. Galimai kitais metais jūs suprantat, kas gali būti. O viešpatė kaip ryškų. Mes išėjom į lauką, nes turi atvažiuoti kurjeris. Aš jums išduosiu tokią nedidelę paslaptį, kodėl yra stipriai laužama Audi šitą. Ir kodėl tas bičias pas mus yra atvažiavęs. Aš tikiuosi jūsų vedat galus. O kaip pas jūsų oru, pavyzdžiui, tenais? Sakau, buvo biškai vėsiau, tai turėjom apie 25 praktiškai visas dienas. Tai gal kokias 3-4 dienas, kai buvom empty quarterį, turėjom arti 40. Bet ten kaitra biškai kitokia, kai tu neturi vėjo. Labiau atrodo, kad apie alkoholį kalbi. Ten, žinok, aš vaikščiau prie 3-5 temperatūrą, nu, plius pliusą. Aš su treningu pilnai apsirengęs, pakankamai šiltai vaikštų, vien dėl to, kad žymiai geriau jauties, negu tu būtum trumpom rankovė. Nu, čia kaip ir yra šitie. Ten pas juos netgi yra tų. Kodėl va visi arabai ir panašiai kavas ar batas geria tam, kad sukelt kūno temperatūrą? Ta-da-da-da. Siunta. Jėga, kai bus ne pusę mašinas pasiėmė. Viena ranka gali dėti. Viena ranka, na. Pakuosim tuoj. O viešpatė vėl šiukšlių į garažą atvažiavo. Žiūri, faina, kada gali detalės užsisakyti ir tavęs atvežą. Bet kitas dalykas, visi tie dalykai, kai būna įpakuota. Daug, kad bus reikalų. Pas mus kaip tik yra žmogus, kuris renka sportinės mašinas. Iš karto galima sukti. Žiūri, nesupus. Nu, bamperis gal grįžkiai geriau atrodo negu kapotas. Yra skylėse? Na, yra irgi. Galima iš karto bus irgi su... Ta-da-da-dam. Jau susidėjo bagažinė. Arba galima taip padaryti. Uup. Truputį darbai pajudėjo į priekį. O bamperiukas uždėtas. Paėmėm ne M-Tech bamperį, o M3 bamperį. Dabar Šaras bando primatuoti sparniuką. Žodžiu, viskas po truputį. Darosi. Žodžiu, šiandieną truputį keliauju, kas atpažinot, kas ne. Bet esu Kaune. Kauną atvažiavau ne šiaip savo. Mato, dar esu pasikrovęs, taip sakant, užsimetęs ratų. Tai važiuoju dabar į Vilspot Kaunas. Dažysim ratus. Šitie ratai keliaus ant kem šešto. Ratus palieku dažytis, nes jie yra baisūs. Reikia padaryti juos gražius. Pabendravau su žmonėm, kurie yra darėsi ratų, tai rekomendavo būtent Vilspot. Ir aš važiavau kaip tik į Kauną pasimti dar kem šeštam dalių, tai galvoju, reikia to pačiu užmesti jiems ratus. Likite su manimi, o dabar trumpa reklaminė pauzė. Jeigu jūs planuojate pirkti automobilį ir nenorite būti apie... Ir konkrečiai, jūs turite pasitikrinti automobilį, neturite, o galite. Ir dar galite tai padaryti su 20% nuolaida, pasinaudojus nuolaidos kodu UBR, pasitikrinti automobilį per CarVertical ir sužinoti, ką jūsų automobilis veikia iki jūsų. Galbūt jūsų automobilis iki jūsų kažkur valiojasi normaliai ir jis surinko iš trijų kitų automobilių.
atvarėm į vietą. Jau spotas. Netikėta, kad tu ten visokas lyvas stovi ant ledinių ratukų. Nors ant ledinių ratukų. Tikrai jie panašu ne padangom. Puh, padangom neratas išsiema. Einam. Paklausim, kur ką daryti. Labą dieną. Sveikas gyvas. Atvežiau šiom ratus, bet aš va dar nesugalvau spalvos, kokias nori. Dizainą turi mašiną? Tai dar kol kas labai slapta informacija. Nu, va, tipo, va, tai va, atrodo. Juodų nenori. Galiu pažiūrėti. Ja. Šaras sako daryti tą gun metal spalvos, po tokius pilkus labiau. Bet matai, esmė tame, kad mašina nebus tokia tamsiai pilka, jinai bus ta šviesiai pilka. Gal šitokia jį parodys? Šitokia. Tai va, kokia čia spalva skaitosi? Juodos kromos, kromos, kromos. Bet ir matiniai neblogai atrodo. Šitie? Na. Šitie dar tekinsis, dar nelakoti nieką, čia tik spalva uždėta. Aha. Vat sunku su spalva išsirengti. Jaučiu darom tokius. Nes gun metal irgi yra, ta prasme. O turit pavyzdžių, kaip atrodo gun metal? Jo. Bet jeigu ten tavo gausias į tos juostos į pilkumą, tai tos visai nieko atrodo, galima juos šviesesnių šiek tiek daryti. Ir vaštie, o čia gun metal matinį. Lemba geri ratukai džipui. Lemba, jeigu aš dirbčiau pats su ratais, va tai va. Tai žinojau, kad išprotėtumėt, kaip visko pridaryčiau. O jūs ir vyrinat juos, ne? O, blemba, va, matau. Tai matai, va, jis turėtų atrodyti, ne? Tai tokius turi atvežį ratus, ne? Čia gan metalo, ne? Jo, jo. Nu, bet jeigu jums turi važiuoti, ten su visom lempom, su viskuo, tai vienas, jis tiek gal kokius ryškius. Žalius, ryškius, arba ant džipo, kai darėm. Blemba. Raudonas. Tu vis tiek važiuosi su tokiais šešiolikiniais, ne? Nevažiuosi 17. 17. Visus ratus dėsiu 17, kad kuo mažiau tu, žinai, mėtymus būtų su padangom. Aš galvojau, va, tipo, va tokius, va, kaip va tie, va, raudoni yra. Va tokius gal daryt. Bet aš tada daryčiau tuos, kurie dabar stovėjo ant mašinas, aš žvaigždės. Va tokie va stovės visą laiką ant priekio. Vienas, ar nu, tipo, vienas komplektas. Ir vienas bus šėrimui ant galo. O tada tie, kur buvo slyviniai ratai, to žvaigždės. Tai jos bus irgi šėrimui. Ir dar vienu ratu noriu, buvo stylas tram 2. Bet, vat, nesusitariu dėl kainos kokios. Sakė, darė tos šviečiančius ratus. Sunku jas padaryt? Ne, nesunku, tik tais reikia užsisakyti. Nu, ten taip ir gaunasi, tik tais, kad reikia tos mėlynos lempos. Kaip klubuose, tada jisai jie išryškė. Realiai, o taip jie, nu... Ar geriau daryt, kaip va tą, vat, vos ne violetinį rožinį? Jo. Rožinį, tai apšia, kosmės. O tai darom tada taip, šitus padarom gun metal. Kokį va, kamelioną su daug blizgučių prie raudonumą. Ir... Tai gal tada geriau ne gun metal daryti šitus, o va kokius? Nes yra ta... Tikrai, nes priekinį visą laiką bus ir priekinį visiek atsidaužiu. Tačiau sunku sudaryti. Jo, jo, dabar atvažiavau į tą vietą, kur yra daug variantų, ką galima padaryti. Man reikėtų labai daug komplektų ratų, kad išsibandyti viską. Tada darom taip. Tai va šitus varatus, va tokie va yra. Tada darom tuos, kurie dabar yra ant kem šešto tokios spalvos. Aš tik tai dabar juos palikau ant mašinos, jie į suvedimą nuvažiavo. Tai aš kitą savaitę atvešiu jums juos į Kauną ir paliksiu. Vilniuje galiu palikti? Tai jo, jo, trasiai, su padomu. Aš ir Vilniuje turi? Jo. A, tai va kaip, o kur Vilniuje? Ai, Pilaitė į Varnės gatvį, nu, supratau, tai man tai dar patogiau. Jo, tai važinėti nereikės ir pasimsi žinai. A, dažnai važiuojat, tai po važinėje mašiną? Du kartus į savaitę. Tai jūs man gal ir šitus ratus atvešit tada į Vilnių, aš tada atvažiuoju tuos pasiemu, tuos palieku, tai labai gerai. Tai tada tuos darom šitą spalvą, galinius ratus darom gun metal, o priekinius va tokio va, kaip tas. Tik tai galvoju, gal tokia pačia spalva ir daryt, čia visai prikolinai atrodo. Jis toks ir pilkas, ir violetinės. Prie kiek laiko pasidarom ratą? Šiaip apie savaitę, priklausim darom kiek apie savaitę. Tai žodžiu, nuo 7 iki 10 dienų. Tai nu tada atnešiu ratus. Ne, atnešiu, pasimurti. Čia dar nukatas, ne? Prikolinai atrodo. Galime šitai, va, tarkim, jeigu gauni kokius vaisius ratus tokius, ar antro žemo, jeigu tinka tau. Kur dar, nu, ta prasme, daugiau plokštumos, tai mes galime padaryti, kad čia būtų mėlynas Diamond Cutas. Diamond Cutas padarytas ir mėlynai nulakuota. Mačiau ieškot pastiprinimo vakar Facebook'e. Mačiau postą, kas lygina virina ratus. Nu, tai va, jau kažkas norit prisijungti Kaune, tik tai ieškot, ne? Kaune ir Vilniuje. Kaune ir Vilniuje. Tai va, jau kažkas ieško darbo ir nori dirbti su ratais. Ir su ratais legaliai, už kuriuos nepasodins, gali drąsiai kreiptis. Kur gali jums rašyti? Facebook'o, Instagram'o? Visur. Realiai visur. Rašyt, skambint, kontaktus rasit, pridėsiu į aprašymą, tai kas ieško darbelio. Kokio pločio tie ratai? 10? 10, 11. Gerai, viskas, einam krautis, nes šitui dar prigalvosim kažką. Blogai suvirinta, jeigu gera siulėt, turi trūk šalia. Nes vat man įdomu, ne pirmą kartą matau, kad virintam rate trunka būtent va toj vietą. Jo. Toj pačioj virintoj vietoj. Tai bloga siulė, nes jeigu gera siulė, turi trūk šalia arba kažkur kitur. Tai šitie galiniai. Man dar kas patinka, kaip pavyzdžiui, šruoti perki detalės. Kodėl visą laiką turi užrašyti ant tos pusės,
kur gera pusė, tik jau negalėjai šitos užrašyti. Ir dar toks klausimas dėl padangų pačių. Šitom galiniam padangom yra ragas visiškai. Tai aš tai jas norėčiau išmest. Jūs turit kurias išmest? Ja. Tai priekinės tai geros. O priekinės tada dedam ant galo, šis sušeršis. Visio tada, lėkiu aš. Ačiū, kad parodėt. Bet jeigu dar kažkokius spalvų kils idėjų, dar kažkas, tai pamastykit. Ne. Aš manau, kad žinai kaip drifti yra, kuo didesnė nesąmonė padarysiu su ratais, to geriau atrodys. Tuo labiau tave žiūrės. Bet mums tai nesvarbu, nes mes laukiam naujų dalių. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.